su šiais krepšininkais svarbu, kaip tvarkysis Šiauliai, nes jie užima 9-ąją vietą pagal atkovotus kamuolius. Paskutinėje pozicijoje tik Lietkabelis, o čia dėjimas iš viršaus. Vladislavas Koreniukas krauna kamuolį iš viršaus. Po Rimo Kurtinaičio klausiu, ar dar permainų Lietuvos ryto komandoje bus. Rimas Kurtinaitis sakė, kad nori pačiupinėti čia. Dar vienas dėjimas iš viršaus. Koreniukas po Sabeckio rezultatyvaus perdavimo.